JAV gynybos departamentas paskelbė, kad Šiaurės Korėja vasario 26 dieną ir kovo 4 atliko tarpkontinentinės balistinės raketos Hwasong 17 bandymus. Ši raketa pirmą kartą buvo parodyta dar 20-ųjų rudenį karinio parado skirto Šiaurės Korėjos 75-mečių metu. Skelbiama, kad raketa buvo bandoma nepilnu jos veikimo nuotoliu. Abiejus kartus įskrido apie 1000 km ir nukrito į jūrą. JAV skelbė, kad artimiausiu metu Šiaurės Korėja gali atlikti šios raketos bandymus pilnu nuotoliu. Jis tikėtina siekia 13 tūkstančių kilometrų. JAV pareigūnų nuomonė šį bandymą Pchenjanas bandys užmaskuoti teigdamas, kad buvo vykdomi kosminiai skrydžiai.